Sveiki visi, aš sėdžiu kamštyje. Nežinau, kaip čia man seksis nuvažiuoti. Turiu būti 8:30. Rašo, kad nuvažiuosiu po 9:30. Bet aš labai abejoju, nes kuo toliau sėdi tame kamštyje, tuo nuvažiavimo laikas didėja. Ta prasme, tuo labiau aš vėluosiu. Žiauru. Dar greitukė nuvažiavo, tai čia nežinau. Gal čia dar kokia ir avarija yra. Nes kažkaip labai jau tik įvažiavau į autostradą, pavažiavau ten keletą šimtų metrų ir prasidėjo visas čia tas kamštis. Tai nežinau, žiūrėsiu, bus matyt. Tikiuosi labai nevėluosiu. Aš jau namuose, grįžau iš kursų, viskas fainai, aišku, vėlavau, beveik pradėjom 9:00, nors turėjom pradėti 8:30, bet viskas gerai, palaukė manęs ir susitarėm, kad rytoj pradėsim nuo 9:00, nes vis tiek kamščiai dideli, tai užtrunka nuvažiuoti. O mano kursai yra baziniai gelinio lakavimo kursai. Nagiukus mokinsimės. Ane? Ir dabar turiu namų darbų. Va, frezą. Frezuosiu savo nagus, nes iš tikrųjų ant kito žmogaus yra reikalų frezuot, nes nu, tu nejauti tenai, kiek nuimti tos odelės. Ponus dėmes. Mama pasakoja. Mama. Tai sau, kai daraisi, tai tu jauti, o klientui man taip baisu daryti iš tikrųjų. Nes tenais mokytoja moko mus išvalyti šitą visą dalį su freza, ten truputį ir netgi tą vidų iškelti tą visą odelę ir ją irgi nufrezuoti gražiai. Tai man ten šiek tiek baisoka. Va, turiu knygą. Tai reikės dar pasimokyti. Nežinau, ar gerai paruočiau. Pasimokyti teoriją, sakė, rytoj paklausinės mūsų. Mes esam tik dvi mokinės. Ir jo, tenais tokia lietuvė turi grožio saloną, tenais dirba daug meistrų ir jinai veda tuos kursus. Tai galvoju, pasimsiu, nes yra tik 3 dienos ir pradžiai tikrai man užteks išmokti gerai bent jau šitą gelinį lakavimą, o vėliau norėtųsi išmokti ir tų kitokių dalykų, taip kaip man vat kad nagus daro, nes čia yra kitokia technika. Tai viskas su laiku, nes ir dabar, kai aš iš tikrųjų žalia lapė tokia nuvažiavau, tai yra ką veikti. Kiekvieną dieną turim modelį, tai šiandien atėjo tokia faina moteris, kuri dirba ligoniniai, Osle vaikų reanimacijoje, tai irgi taip pakalbėjom fainiai. Tai va, tai iš tikrųjų esu patenkinta, viskas tinka ir patinka, ir liko dar 2 dienos, tai tikiuosi, viskas bus super, ir jo, svarbiausia,
Yra daug praktikos. Kuo daugiau praktikuosies, tuo daugiau paskui vat, ir rezultatai tenkins. Tai einu dabar save pafrezuosiu ir paskaitysiu, pasimokinsiu. Ane? Kada tu kalbėsi lietuviškai? Benukai. Aš nesuprantu, ką tu sakai. O tu supranti, ką tu sakai? Tu nori piešti. Neturiu dabar su kuo tau duoti. Tai va, grįžom gan anksti, apsisukom gan anksti. Mano kolegai jau turi patirties, tik dabar nežinau, ar jinai savo mokslę ar ne, bet sakė, kad nori pagaliau normaliai išmokti ir jai šiek tiek sunku, nes jinai... Kaip jinai sako, ne visiškai teisingai yra išmokus arba savo mokslę ir yra sunkiau dabar, kai sako, ne taip darai, daryk taip, o tu jau esi pripratęs tiesiog daryti kitaip. Tai va, gerai, einu save frezuoti. Sėdžiu ir nesuprantu vieno dalyko. Čia Norvegijoje yra tokia papildoma juosta autobusams, taksi ir elektriniams automobiliams. Ir tų elektrinių automobilių belie kiek važiuoja mūsų dviejose juostose, kurie dar plus čia kemša tą visą kamštį. Tai aš pykstu ant jų. Ir nematau prasmės, kam jiems čia tose juostose makaluotis, kai jie gali tiesiog varyti tiesiai. Nežinau. Turėčiau aš tą elektrinę mašiną, aš jau senai būčiau nuvažiavus. Nes mes turim dvi juostas, jie turi vieną, bet greitą. Nu, arba malasi mūsų juostose, bet aš nesuprantu, ko jie čia malasi, nes visas nusukimas yra vat, būtent iš dešinės pusės, bet jie netgi sugeba būti pačioj kairiausioj pusėj. Nu, turbūt neskuba žmonės niekur. Tai jo, nurodo, kad turėčiau būti devinta. Devinta ir pradėsim. Bet kažkaip reikia greičiau nuvažiuoti. Tai gerai, kad žinutė parašė, kad
kad patraukit savo automobilį, nes dėl kelio valymo darbų jis čia negali stovėti ir kad jeigu nepatrauksit kuo greičiau, tai mes jį nutemsim. Tai aš tiesiog greitai pasakiau ten, kad reikia varyti kuo greičiau, nuvaryti tą mašiną kitur, nes sakau, tuo čia nutemps. Tai tas modelis ten irgi greitai, aš iš vis be striukės išbėgau su megztiniu ir jau stovėjo tie vyrai prie mano mašinos. Ir jau va, užkišę lapelį su baudelė. Ale, susimokėk, nes čia negalima stovėti. Nu, bet sakau, aš susimokėjau už parkingą ir jūs dar man baudą rašot. Nu, tipo, čia bauda ne dėl to, kad tu nesusimokėjai už parkingą, o dėl to, kad iš vis čia negali būti mašinų. Tai tas modelis irgi pradėjo ten sakyt, kad nu, vos ne kas čia per nesąmonę ir panašiai. Bet ta prasme, čia ne jų reikalas, tai jinai sako, aš tada rašysiu jums skundą, ta prasme, nes aš moku vos ne du kartus ten ir panašiai. O plus baudelės kaina, tai iš vis tokia, wow. Nu, galima sakyti, su apvalinus, nu, ale 90 eurų, tai čia labai daug iš tikrųjų. Nes šiaip, jeigu vat nesusimokė už parkingą ir tave tenais prigauna, tai būna apie 60 eurų. O dabar jau čia tokia riebesnė papuolė. Tai mes ten, žodžiu, ratais, kvadratais važinėjom, kol pagaliau radom, kur prisiparkuoti, nes visur ten tų ženklų pridėta, kad valys tas gatves. Ir plus, nu, visur prigrūsta tame Osle, tų mašinų ten neįmanoma iš tikrųjų su to parkingu. Tai mačiau, kad jau kitas mašinos tiesiog nutempinėjo tie tralai, nes žmonės nu, nesureagavo greitai ir nu, jie tenais nesitsatskina. Tai gerai dar, kad mes čia taip greit sureagavom ir greit patraukėm, nes nežinau, kaip aš būčiau namo grįžus. Būtų gavęs vyras važiuot manęs parsivežti, nu žodžiu. Tai va, todėl ir gan vėlai važiuoju namo, palyginus su vakar. Nu, bet ką darysi? Įdomesnė diena su tokiom neplanuotom išlaidom. Bet bandysiu gal parašyti ir aš, nes tada bent jau gal gražins už parkingą pinigus, nes, nu, stovėjo tą mašiną, mokėjau aš už tą parkingą, bet vis tiek mus išvarė iš ten, tai nu, nežinau, žiūrėsiu. Tai gerai, važiuoju namo, vyrukai manęs laukia, noriu valgyt, nes ten valgiau šiandien tik du sumuštinius. Tai varau namo. Beniukai. Ką gavai? Oho. Thank you.
Kai aš jau grįžau namo, viskas, kursai baigėsi, diplomas rankose, dabar lieka daug praktikos, dirbti. Ir žiūrėsim, kaip seksis. Šiandien tokia gan įdomi vėl diena, kažkokie nuotykiai nesibaigiantis. Tai turėjom tokį modelį su kaip čia pasakyti, benukai. Žodžiu, jos rankos buvo pažeistos iš po praeitų kartų ir tiesiog negalėjom daryti jai jokio gelinio lakavimo, nes tiesiog reikia gydyti nagus. Ne, mažiukai, čia yra tokia priemonė. Tu paskambink geriau. Tai mes padarėm jai tik manikiūrą ir viskas, sakom, kad nelakuosim, nes tiesiog negalima, nes gali dar labiau pažeisti tą nagą ir tiesiog padaryti klientui dar blogiau. Tai va, sutvarkėm nagučius, padarėm manikiūrą ir viskas. Ir greitai ieškojom kito modelio ir vėl pradėjom viską nuo pradžių, kad galėtumėm jau sutvarkyti visiškai nuo manikiūro iki lakavimo. Tai labai fainai, kad greitai atsiliepė mergina ir labai greitai atvažiavo. Tai diena visai tokia sklandi ir visai greitai susisukom, palyginus, kad turėjom du klientus, du modelius, nes su vienu nelabai ten kas gavosi. Tiesiog buvo baisu dar labiau sugadinti moteriai nagus, o jinai taip norėjo, kad mes lakuotumėm. Sako, jūs lakuokit, gal nieko nebus, bet sako, o tai jeigu bus ir mokytojas, sako, ne, negali. Tai va, tokia diena, tu esi visas raudonis žandais. Tau vėjas žandukus nupūtė. Tu čia mokysi iš mamos greitai, ne? Tau kremuką galėjo patepti, tau nupūtė žandukus. Nu gerai viskas. Kukulito. Tai va, dar nusipirkau priemonių šiokių tokių, kad turėčiau pradžiai ir lempą. Nes turėjau kažkokią ten iš AliExpresso nesąmoningą. Tada, kai pirkau, nelabai nusimaniau apie tai ir, nežinau, užsisakiau kažkokią nesąmonę ir čia jau gan senai. Tai jinai iš vis ten kažkokia senoviška, nes pas ją netgi tokios pailgos lempos, nu žodžiu. Nekoks pirkinys, tai nežinau, reikės ją gal mes plaukant. Ir jo, ir kažkaip reikės pradėti ant kažko praktikuotis, tai reikės bandyti. O dabar, benukai, eisim ilsėtis, kažkaip pavargau, nes iš tikrųjų tas važinėjimas labai išvargina tie kamščiai. Kas čia yra? Konsultantas visuos reikaluose, ne? Tai gerai, tada susimatom vėliau. Penktadienis, esam su Benu namuose, nes jis nekaip jautėsi iš ryto ir dabar dar toks kažkoks. Tai nevedžiau į darželį ir nejau į darbą, nes neturiu kur jį palikti. Vyras dirba ir dirbs gan ilgai šiandieną. O rytoj jau eisiu į darbą, nes jisai bus namuose. Tai tokia šiandien mūsų diena. Ką dar norėjau pakalbėti trumpai, tai apie laikus ir subscribe'us pačiame YouTube, nes susidūriau su to, kad žmonės galvoja, jog tai yra mokama. Paspausti tą subscribe mygtuką
bet tikrai tai nieko nekainuoja, tai tiesiog padeda mums kaip filmukų kūrėjams būti labiau matomiems ir susirinkti didesnę žiūrovų auditoriją ir, nu, aišku, tai mus motyvuoja ir yra smagu, kai, tarkim, tavo filmukai kažkam įdomus ir kad juos žiūri žmonės. Tai va, aš daug kaip ir nekalbu apie tai, tikrai kiekviename video neprašau spausti, laikinti ir tenais prenumeruoti, nes galvoju, kad šiais laikais, jeigu žmogui yra įdomu, tai jis jau žino, kaip tas YouTube'as veikia ir tiesiog paspaudžia tą laiką ar užsiprenumeruoja. Būna, tiesiog parašau aprašymę. Bet šį kartą galvoju, pasakysiu tokią informaciją, nes tiesiog būna žmonių, kurie galvoja, kad tai yra mokama, bet tikrai ne. O šiam kartui tada tiek, susimatysim kitame filmuke. Tai gražios savaitės ir ate!